Sveiki, mes su Kristina tęsėme tinklalaidžių ciklą ir šiandien kalbame štai tokia tema. Žalioji energetika ir agromaisto sektorius galimybės ir iššūkiai. Esu tikras, Kristina tikrai turės ko paklausti ir ką pasakyti. Ir dar daugiau pasiruošę mums papasakoti yra mūsų diskusijos dalyviai. Tai yra Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centro direktorius Gintaras Brazauskas ir Gediminas Kvietkauskas, East West Agro generalinis direktorius. Sveiki. Sveiki. Labas, Kristina, dar kartą. Ir aš gal šitą diskusiją, kuri panašu bus labai profesinė, ar ne, pradėsiu nuo tokio vartotojiško klausimo. Nežinau, kiek jis nuskambės profesionaliai, kiek ne, bet važiuojant autostrada arba tiesiog, sukant vairą didžiųjų miestų gatvėmis, mes kiekvienais metais matome vis daugiau elektromobilių, ar ne, vis daugiau gamtą, tausojančių transporto priemonių. Pasukę vairą ūkių link, kaimų link, ar ne, mes matome burzgiančius traktorius, į orą išmetamus dūmus, prie kai kurių trobų matome ir kuro cisternas. Kodėl nekuriamas tvarūs traktoriai? Nežinau, ar tai įmanoma absoliučiai žemės ūkio technika, varoma elektra, ar pasaulis dar nepasiruošęs tam? Čia gal turbūt taikliausia man pradėti būtų. Tai visų pirma, kuriama, sukurta, bandoma. Daug apie tai ne tik kalbama, bet ir pasaulinių kompanijų konstruktorių biurai nuolat tobulina technologijas. Žemės ūkis kiek skiriasi nuo auto pramonės ir tai, kas galima, kaip pasakyti, auto pramonėje, tai ne visada pritaikoma žemės ūkyje. Ir jeigu šnekėt, visų pirma reikėtų atskirti. Mes šnekame apie taršiąją žemės ūkio kategoriją, tai yra seni traktoriai, kombainai, imtimi, tarkim, iki 2010 metų. Nuo 2011 metų ES standartais ES step by step, žingsnis po žingsnio buvo diegiami variklių standartai. Ir mes dabar jau esame 5-6 variklių, ekologiškai, aplinkai draugiškų variklių kategorijoje, Stage 5, Stage 6. Ir šitie traktoriai yra turbūt mažiausiai taršios transporto priemonės apskritai, ne žemės ūkyje, apskritai visoje rinkoje, net lyginant su mašinom. Nes dizelį galima dizelio vartojimą galima išdirbinėti iki maksimaliai mažų sąnaudų, maksimaliai mažos CO2 emisijos ir nesinorėtų šitų naujųjų traktorių lyginti su tais, kaip minėjai, tais pučiančiais kaminais tą juodą dūmą. Jie yra kitokie. Dabar apie pačią technologijas. Yra 3 kryptis. Elektra, tai čia tas popsas didysis, ar ne? Elektra žemės ūkio sunkiojoje technikoje iš principo yra neįmanoma ir kažin ar kada nors bus įmanoma, nes čia yra didžiulės arklio galios ir didžiulis galios poreikis. Ir dar įvertina tendencija, kad galios poreikis didėja, nes reikia našesnių mašinų, našesnių padargų ir taip toliau. Tai elektra turi vienintelę nišą, tai mažieji traktoriai skirti atlikti nesunkiem darbam. Elektriniai traktoriai turbūt jau greitų laikų veiks, galbūt net elektriniai traktoriai robotai veiks, tose vietose, kur yra algoritmas, tarkim ferma, kažkoks sėjos ruoželis, dar kažkas. Tada antroji kryptis yra biodujos, biometanas. Tai biometaną dauguma gamintojų biometanų varomus traktorius dauguma gamintojų jau sukūrė. Jie egzistuoja fiziškai beveik 10-metį, bet yra keblumų. Biometano tiekimo infrastruktūra, saugumas, nes biometanas yra dujos, jos sprogas ir taip toliau. Ir biometanas, manau, mes dar apie tai kalbėsim vėliau, neišvengiamai, turi kitų dar niuansų, dėl ko negalima biometanų pakeisti esamo dizelio. Jis tiesiog nepagaminsim tiek. Neįmanoma tiek padaryti biometano, kad pakeistumėm žemės ūkį arba plačiau dizelį. Ir trečioji kryptis, aš šitoje vietoje pabūsiu futuristu ir aš iš tikrųjų tikiu labai, kad ne elektra ir ne biometanas pakeis dizelį žemės ūkyje. Žemės ūkyje
10-15 metų į priekį aš tikiu, kad vis plačiau kalbėsime apie vandenilį. Vandenilis aviacijoje jau yra panacėja, tas vaistas, kuris pakeis visą aviaciją iš esmės, tai modeliai egzistuoja. Prototipai vandenilio reakcija varomų traktorių jau yra. Manyčiau, kad ir transporto sektorius galiausiai pramoninė prasme nukeliaus į vandenilį, tik tiek, kad daug pakalbėti apie mokslinius įrodymus sunku, bet aš labai tikiu, kad šita technologija ir bus ta technologija, kuri dominuos po 10-15 metų. Aš tuomet iš karto kreipsiuosi, Gintarai, į jūs. Tai jeigu kalbam apie žalią energetiką, ar ne, jeigu atsisakom iškastinio kuro, tai, o Lietuvoje kaip pavyzdys, ar ne, mažai ir to saulės, mažai ir to vėjo, tai iš kur mes tą energetiką, kaip mes ją kursim? Ar yra dar kitų būdų? Vat išgirdom, kad yra ne vien elektriniai, ar ne, varikliai, gali būti ir vandenilių varomi. O kaip, ar žemės ūkyje mes iš tikrųjų apsirūpinsime tik tą atsinaujinančią energetiką? Ką sako mokslas? Aš gal Gedviną papildyčiau dar šiek tiek. Taip, vandenilis turbūt yra ta didžioji viltis ir dabar tai yra tik kainos klausimas, kaip atpiginti vandenilio gamybą, kad galėtume jį įkurti, infrastruktūrą sukurti ir naudoti. Ir jis ne tik transporte bus pritaikomas, taip pat visi girdėjome apie neseniai atliktą eksperimentą apie branduolinės energetiką, bet ne skilimo, o sintezės branduolinės energetika. Ten vandenilio poreikis taip pat labai reikalingas ir matoma perspektyva. Tai greičiausiai investicijos bus ir ta technologija bus ištobulinta. Jis yra tik tais kainos klausimas dabar. Dar vieną dalyką, kurį norėčiau paminėti, mes kalbam taip apie didelius traktorius, didelės mašinas ir tam reikalingi dideli akumuliatoriai, sudėtinga technologiškai diegti. Taip pat, tas energijos efektyvumas tada mažėja, nes didelį akumuliatorių turi vežtis. Tačiau yra ir kita kryptis, kad galbūt reiktų mažinti mašinas ir turėti ne vieną didelę, o tarkim 10 mažų, kurios galėtų veikti kaip spiečius, galėtų būti vienas operatorius. Ir tą, ką atlieka vienas didelis įrenginys, galbūt galėtų daug mažų. Ne visom tai funkcijom tiktų. Dėliaus namėjimui turbūt būtų sunkiausia. Sėja, pavyzdžiui. Sėja irgi, bet pasėlių priežiūrai tai greičiausiai galėtų būti pritaikoma ir tai irgi būtų vienas iš tokių dalykų, kaip spręsti tą problemą turbūt. Čia dar įsiterpsiu, turbūt pasėlių priežiūroje būtent tam segmente ir robotizacija galėtų vykti. Jo, tų mažųjų mašinų. Taip, taip. Ir čia turime taip pat problemą, kad inžinieriai tai tą technologiją turi, jie sukūrė, bet reikia agronomų indėlio kartu su skaitmeninių technologijų specialistais, kad tos mašinos galėtų atpažinti, atskirti tinkamą augalą nuo netinkamo, arba sveiką augalą nuo nesveiko, arba augalą, kuriam kažko trūksta laiku ir efektyviai atpažinti. Va čia didžiausias proveržis, kuris leistų tom technologijom judėti. Aš iš karto provokuojant jums klausimą, ar robotizacija yra tvarumas lygų? Taip, manyčiau, kad taip, nes tada galėtume laikytis to principo, apie kurį dabar visi kalbame, kad sintetinius priedus naudojame tik tais ten, kur reikia, tada, kur reikia ir tiek, kiek reikia. Tai va, manau, robotizacija labiausiai padėtų šitai spręsti. Bet papildant, žemės ūkis labiausiai alergiškas robotizacijai, nes labai mažai pasikartojančių aiškių algoritmų ir robotam atpažinti kintančias gamtos sąlygas yra praktiškai neįmanoma, nes ar tu javapjūtėje ar sėjoje, mašina dirbdama darbą privalo reaguoti į kintančias sąlygas, o robotas kažin ar pajaus, kad, tarkim, dirva pasidarė šlapesnė. Taip, algoritmai, turi būti algoritmai, kurie mokosi patys, dirbtinis intelektas čia. Taip, galima, pavyzdžiui, ferma. Melžimo procesas yra algoritmas, jis pasikartoja. Atėjo karvė, 4 speneliai, robotas žino, ką daryti. Tai pienininkystės ūkiai, man atrodo, yra robotizuoti jau nuo senų senovės ir jiems tai ne naujiena. Bet iš tiesų teko girdėti tokių įdomių istorijų ir viena iš jų Lietuvoje, jeigu neklystu, kada robotas buvo, labai gerai paminėjot, išleistas, reiškia, į laukus ir jisai užklimpo, šlapė.
autonominis traktorius jau egzistuoja kokia, gal ne 20, bet 15 metų tai tikrai. Ir tai yra tik tai PR elementas, ta prasme, kažkokiai kompanijai padaryti, reklaminė didelė akcija, taip toliau. Tai yra paprasta, kad traktorius važiuotų be operatoriaus, easy, bet kas padarys. Bet kaip į tą traktorių sudėkti tą intelektą, kuris būtų pajėgus įvertinti gamtą, o gamtos įvertinti ir žmogus kitą kartą negali, tai ir yra didžioji kliūtis. Tik tai kalbant galbūt iš kitos pusės, kad, nežinau, ir pandemija atskleidė, ar ne, kad sumažėjo, tarkim, darbuotojų kai kuriuose šalyse, tai ir teko girdėti, kad kaip tik robotai tokie išgelbėjo ūkius, nes priešingą atveju buvo galima bankrutuoti. Bet kita vertus, lygiai taip pat, jeigu robotas yra tvarus, tas autonominis traktorius vėlgi, ar ne, jisai kartu pats ir gaminasi energiją, tarkim, iš saulės ar panašiai dar važiuodamas, tai jeigu saulės nėra, vėlgi jisai stringa kažkur tai laukuose. Tai klausimas toks, ar apskritai, vandenilių mes išsiaiškinom, kad gali būti ar ne, bet ar apskritai įmanomas ne tik robotizavimas ar ne, ta žalioji energetika, bet apskritai ar žemės ūkis priims tokį darbo metodą, ar ne, bet kalbam apie tą visą, kad labai konservatyvus sektorius ir robotizacija. Taip. Dėl konservatyvumo. Tai aš manyčiau, apskritai žemės ūkis ir maisto gavyba, produkcijos gavyba, tai apskritai tai inovacijų variklis. Iš to gimsta labai daug technologijų, nes mes efektyvinam, mes išmanėjom kiekvienais metais. Netgi tas pats traktorius prieš metus turėjo vieną tą standartą kokybės iš išmaniųjų technologijų, po metų jis jau žingsnių priekyje. Mes, man atrodo, lyderiaujanti pusė, ta prasme, nekonservatyvus žemės ūkis, grįžtant į temą apie tą traktorių su kaminu. Va ten konservatyvus žemės ūkis. Aš papildyčiau galbūt net iš tokios istorinės ir filosofinės pusės. Mes visi žemės ūkį laikome kaip mažos pridėtinės vertės sektorių. Bet aš sakyčiau, kad tai yra ne trūkumas, o privalumas. Kadangi žemės ūkiai mes inovacijas diegiam jau 10 000 metų. Prieš tiek maždaug prasidėjo žemės ūkis. Ir maisto gamyba, apsirūpinimas maistu vienas kertinių poreikių. Tai žmonės visada pirmiausia stengdavosi užtikrinti maistu. Ir visos inovacijos ėjo į tą pusę. Ir mes jau tiek inovacijų esame įdiegę, kad atpiginom tą gamybą. O naujos technologijos, kurios tik dabar ateina, jos yra brangios, aukštinės pridėties ir joms dar reikia nueiti tą kelią, kad pasiektų tą efektyvumą. Aš taip laikyčiau. O jeigu taip dar filosofuojant iki galo, ratą žmonėje išrado dėl žemės ūkio, nes atsirado turtas, kurį reikėjo transportuoti. Iš tiesų, ko gero pastaruosius porą metų, ar ne, pradėta plačiau kalbėti apie Lietuvos žemės ūkio pažangą. Ir aš pabandžiau internete žmonių paklausti, kas lietuviams pademonstruotų dar didesnę pažangą. Na ir štai, pavyzdžiui, vienas žmogus rašo, kad nuvažiavus į kaimą neretai nosį suriečia nemalonus kvapas. Ar mes sulauksime tokios dienos, kai nuvažiavę į kaimą matysime tas pačias 100 gražių žalmargių karvučių, o jų išmetamas turtas bus verčiamas energija, pievos žaliuos kvepės ir mes turėsime ekologišką energiją. Yra tokia kryptis? Be abejo. Ir jinai veikianti, jinai technologiškai galima, jinai brangi. Čia neturiu, nežinau, čia nes nepopuliarus būsiu. Na, gerai, o tegul ir pabūsiu. Pasakykite. Jo. Tai bus įmanoma tada, kai nebebus bobutės su 3 karvėm. Nes ta tarša atsiranda iš masto ekonomikos nebuvimo iš principo. Jeigu tu esi didelis ūkis su daug galvijų ar kiaulių, tai tavo sprendiniai, tarkim, sprendiniai mažinantis tą kvapą, pačią taršą, galų gale mėšlo pavertimo biometanu, tai jie turi masto ekonomiką ir tu gali investuoti ir daryti tos procesus, turėti rezervuarą, turėti energijos
perdirbimo reaktorių, ta prasme, tu gali visą tai daryti. Bet kol aplink tave yra nedidelių ūkių, o didelė Lietuvos bėda ir iš principo nuosekliai daug metų parama tikslingai duodama mažam ūkiui, kuris metai iš metų taip ir neauga ir šito vietoj stagnuoja. Mes negalime efektyviai veikti šiais klausimais, kol turime mažus gyvulių ūkius. Čia kaip pranskėti. Aha, gerai, nuskambėjo. Aš iš karto paprovokuosiu jūs. Tai Kaip tu mėgsti provokacijas? Provokuok, žinoma. Taip. Sakote, kad pažangesni būtumėm be mažųjų ūkių, ar ne? Tai didėjimas tas ūkių neišvengiamas tikriausiai, bet o ką darysim su regionais tuomet? Ar turit viziją? Nes regionuose, ką mes turim, depopulaciją didžiulę, ar ne? Tai... O kodėl mes turim gėdytis depopulacijos regionuose, iš principo? Labai įdomu. Tai tiesiog natūralūs procesai, kad žemės ūkio naudmenis naudojant platesniu masteliu, tu tikrai esi efektyvesnis, kita vertus tu kuri darbo vietas. Tai kad, tarkim, nesakau gigantas, bet kažkas, kas geba investuoti, veikia sėkmingai ir aplink jį gyvena dar kokie 5, kurie stagnuoja 15-20 metų ir taršą didina iš principo ir jokių sprendimų eiti prieki neturi. Tai vėl čia, nežinau, ar čia lipdysis, bet konsolidavus visus juos į vieną vienetą, viso šito naujo darinio efektyvumas, taršumas, kvapai yra gerokai efektyvesni ir geriau valdomi. Ir visą tai galima eliminuoti tik tai per stambėjimą. Tai nėra blogai, kad kaime žmonių mažėja. Yra svarbu, kad tie žmonės integruotųsi tuomet į miestą. O galbūt tuomet protinga žemės ūkio technika, apie ką mes kalbam, ar ne, efektyvi, tai jinai gal kaip tik būtų pagrindas jaunimui grįžti, nes tai yra naujos technologijos, technologijų taikymas, ar ne? Mes turėtume atskirti turbūt gyvulininkystės ūkius ir augalininkystės ūkius. Labai jau čia gyvulininkystė mes dabar jau. Jo, gyvulininkystės, įsivaizduokit, mažas ūkis, tu esi pririštas, tu neturi nei atostogų, nei išeiginių, tu turi darbo dieną nuo ryto iki vakaro, nes tu turi prižiūrėti tą gyvūną. Tai turbūt, aš sakyčiau, va tokie ūkiai ir labiau atbaido jaunimą nuo regiono, nuo kaimo. Katorga. Jo, tu esi pririštas. Tai manyčiau, kad gyvulininkystės turbūt stambėjimo tas neišvengiamas yra, išskyrus gal mėsinius, jie mažiau reikalauja. Gali būti nišinis, jo. O daržovės, uogos, vaistažolės, čia, manau, maži ūkiai turi perspektyvą ir tokių ūkių yra ir jie kūrėsi. Jie tada, kaip taisyklė, šeimos ūkiai, jiems patinka toks gyvenimo būdas, jie mato tame prasmę ir aš manau, kad tai taip pat turi perspektyvą, bet jie niekada neužims labai didelių plotų. Čia turbūt yra tie skirtumai. Tai turbūt grūdininkystės ir gyvulininkystės ūkiai stambės ir toliau, o šalia kursis va tokie daržovių, vaisių, vaistažolių ūkiai. Man čia dabar tokios antropologinės filosofijos susisuko, kad dėl ko tas kaimas liko toksai tamsus, ne? Tai principe tam sovietiniam žemės ūkyje į kaimą plaukė nekvalifikuota darbo jėga. Melžėjos, nekvalifikuota, ne mechanikai, mechanizatoriai, kažkoks išsilavinimas yra, bet tarsi tai nėra kvalifikuota jėga, ne? Ir visi jie modernėjant kaimui praranda darbus, nes melžėjos profesija iš vis išnykus kaip pavyzdys. Na, bet čia jau metafora, ta melžėja, okei? Tai ir atsiranda iš to beprasmybė, kad kaime nebeturi darbo, nebegali savęs realizuoti, nieko padaryti. Dabar ko kaimui reikia, ir tai ne kaimui, žemės ūkiui, tai jau ne tai, kad kvalifikuotos, tai labai įsilavinusios darbo jėgos poreikis už tai, kad mechanikas dabar kaip mechanikas jis niekam nereikalingas. Jeigu šnekam apie šiuolaikinę techniką, šiuolaikinę ūkį. Agronomas, kuris yra tik agronomas, nu, tai jisai low levelis iš principo. Atsiranda poreikis kompleksinių specialybių, kur IT žinios integruotos į agronomiją, į mechaniką, norėjau sakyti, į inžineriją. Iš tikrųjų, mechanika tai čia tiesiog savaime suprantamas dalykas. Tai regionai laukia intelektualių žmonių. Tai grįžtu antropologija,
Tai kai intelektualų žmonės grįž į regionus, tai natūraliai kursis infrastruktūra regionuose. O šitiem intelektualiem žmonėm, mes ko gero kalbam apie pažangų jaunimą, jiems yra motyvacija žvalgytis į regionus, grįžti į regionus, grįžti ten su savo šeima, planuoti ateitį. Yra kažkokia paskata ar gal jie tiesiog nemato perspektyvų? Kad turbūt, kai mes šnekam apie lietuvišką statistinį tą ūkį, šeimos ūkį, tai mes jau atrandam ir tradicijas tame, jau užgimė tradicijos, jos egzistuoja. Tai dažnai vaikai net negalvoja, kad jie į miestą eis, jie grįš ir padės plėtoti ūkį, papildydami tomis žiniomis, kurių jie įgavo. O taip tiesiog sugalvojus važiuoti kažką daryti, tai čia jau turbūt reikia idėjos. O tos idėjos ir yra tos nišinės žemės ūkio nišos tos. Augalininkystė, augininkystė, lazdynai, dar kažkas, tų idėjų yra. Ir aš matau tikrai daug jaunų žmonių, kurie nieko bendro anksčiau neturėjo su žemės ūkio, gavę kažkokią patirtį ar užsienį, ar pamatę galų gale internete, tas idėjas pradeda įgyvendinti. Ir mūsų didelė bėda yra ta, kad mes turim labai mažą grąžą iš hektaro Lietuvoje. Jeigu palygintumėm save su Olandija, kur iš vieno hektaro yra daugiausia gražos gaunanti šalis, skaičiaus nepasakysiu, bet ten kartai skiriasi nuo Europos vidurkio, tai yra tulpės, gėlės, gėlių auginimas, kur mažam plote tu gali labai daug pridėtinės vertės sukurti. Kitą klausimą aš ir norėjau užduoti, mes kalbam apie atsinaujinančią energetiką, apie protingą žemės ūkio techniką, varomą vandeniliu. O kaip bus su kaina, ar ne? Nes šitos technologijos, jos vis dar labai brangios, ir jūs, Gintarai, minėjot. Ar mes iš tikrųjų pasieksime, kad tai būtų tas vadinamas return of investment, ar ne, atsiperkamumas? Ar pavyks čia taip? Nes žemės ūkis tai taip pat yra verslas, ar ne? Mes jau čia nebekalbam apie šeimos ūkį, kur tik savo maistą auginę, ar ne? Ne, tai jokia technologija nėra savo kelio, jeigu jinai neatsipirks. Čia galim kiek norim apie tai svajoti, kalbėti, bandyti, straipsnius mokslinius rašyti, bet jeigu jinai nebus atsipirkanti, jinai neturės savo kelio. Bet apie ką kalbėjom ir prieš tai, tradiciniam ūkyje vis sunkiau išlaikyti žmonės. Ir turbūt tai bus didžiausias variklis, kaip rasti tuos efektyvesnius būdus su mažiau žmonių pagaminti tą patį maisto kiekį. Ar didesnį maisto kiekį, ne? Žmonių daugėja, maisto mums reikia vis daugiau. Ir greičiausiai, tai turės subalansuoti, kad technologijos ateis ir jos taps efektyvesnės ar labiau atsiperkančios. Kita pusė yra vartotojai, kokią kainą jie sutiks mokėti. Ar jie sutiks už ekstra maistą mokėti ekstra kainą. Čia turbūt irgi didžiausias klausimas. O gamintojai, žinoma, pristaikys labai greitai. Jeigu tik tais atsiras poreikis kažkokios išskirtinės kokybės maistui, aš manau, pasiūla tikrai bus. Nes ta pati technologija, kaip ir vandeniliu varomas variklis, tai yra labai sena. Čia kaip ir nieko naujo, ar ne? Tai kodėl vis jos dar nėra rinkoje? Vandenilius yra vienas labiausiai paplitusių elementų Žemėje, bet jį netaip lengva išgauti toje formoje, kuri tiktų mums panaudoti energijai, gaminti. Tai daug eksperimentų, daug mokslinių grupių dirba ir neseniai girdėjom jau apie naujus pasiekimus šitoje srityje. Ir manau, kad tik laiko klausimas. Žinote, visos technologijos yra ir jos greičiau vystosi, kuo daugiau jas investuojama. Tai ypač dabartinių įvykių fone aš manau, kad tikrai bus postūmis į tų technologijų vystymą, kaip atsikratyti to iškastinio kuro, kaip sumažinti priklausomybę nuo mažiau draugiškų geopolitinių situacijų ir tikrai turėsime proveržių. Manau, ir vartotojai bus sutikę labiau priimtina vartotojams bus mokėti didesnę kainą, kad atsisakyti tų tradicinių energijos šaltinių. Aš dar norėčiau grįžimą padaryti pirminę temą, kai pradėjom.
tos technologijos, ateities energetikos, energijos šaltiniai, ar ne, labai kažkaip toks vyksta mainstreaminis karas, arba tas, arba elektra, arba biodujos, arba vandenilis, arba ne dizelis, arba taip dizelis. Visos jos sąveikoje. Gerai, kad mes turim daug sprendinių ir atrandam vis naujų energijos šaltinių. Ir yra vietų, kur biometanas pasiteisins puikiausiai. Yra vietų, kur elektra gali pasiteisinti puikiausiai. Yra vietų, vėl grįžtant į sunkią techniką, kur nieko nepadarysi. Šiai dienai nieko kito nėra. Bet, pavyzdžiui, biometanas, jis turi tikrai idealią nišą, gaminti ne plataus vartojimo energiją, o ūkiui, kuris turi to natūralaus produkto mėšlo, gali jį perdirbti į biometaną ir turėdamas tokį jėgainę aprūpinti savo infrastruktūrą, elektrą, šildyti pastatus, kiaulidės, karvidės, ką nori. Bet tai nėra plataus vartojimo prekė, kuri transformuosis į kurą traktoriam. Bet niša yra ir be abejo, kad jinai aktuali, reikia jos nepaleisti. Šitoj srity, gal dar atsiras sričių. Elektra natūraliai randa nišą, vėlgi, kaip minėjau, tose mažuose dariniuose. Netgi galima prognozuoti, kad fermoje elektrinis traktoriukas galėtų net krautis per grindis, kaip pavyzdys. Tai yra labai paprasta. Tai šiuo metu tai padaryti galima, tai aktyvu, tik tai reikia vystyti. Ir šitoje vietoje truputėlį vieną skaičių norėjau pasakyti, man jis atrodo žudančiai aktualus, nes kai mes šnekam propagandinę kalbą apie žaliąjį kursą, nes aš tai būsiu kategoriškas, tai yra labai stipri propaganda. Žaliasis kursas yra labai gerai, jis aktualus, reikalingas, taip toliau, bet lėkdami į žaliąjį kursą dažnai pamirštam ir tai, ką gero sukūrėm. Ir tiesiog nurašom mokslinį progresą, ta prasme visiškai metam į šiukšliadėžę. Iki tol, kol pradėjom reguliuoti ES mastu variklių emisijas, tai kietųjų dalelių vienoje kilovatvalandėje išsiskirdavo 13 gramų. Dabar tas skaičius yra 0,03 per 14 metų. Tai yra tarsi nesuvokiamai pažengusios technologijos. NOXas, Jėzau, užsikirtau brempą. Azoto oksidas, kas yra apskritai, čia užnekame apie ozono skylę, apskritai tą pagrindinį elementą, kuris ten veikia negatyviai. Jeigu neklystu, tai buvo 1 gramas kilovatvalandėje, dabar turim 0,013. Tai visi tie negatyvūs efektai, mes juos tvarkom, ta prasme, technologija stengiasi mažinti viską, kas įmanoma, kas yra negatyvu. Ir mes nurašom dizelį. Aišku, dabar dizelis ir naftos produktai turi kitą jau dabar kontekstą dėl karo, tai be abejo, mums reikia išsilaisvinti energetiškai nuo tų didžiųjų blogių, bet naftos produktų yra ir mes juos galim naudoti mažiau taršiai ir efektyviai naudoti. Ir dar klausimas, kur yra ta paskutinė riba naudojant, gal mes greitai ateisime iki to, kad tobulinant dabartinę technologiją, nebešnekėsim apie taršą. Kad gali būti, kad tai, ką turim, yra efektyviau negu baterijų gamyba. Baterijų gamyba vis dar gamyba išspręsta, utilizacija. Ateisim už 10-15 metų kalbėti apie tai, nėra jokių sprendinių, jokių skaičių, nieko, arba aš nežinau. Bet to reikia elektrą pagaminti, ar ne? Taip. Ir irgi iš kažkur tai gauti. Ir aišku, dar galim grįžti prie to klausimo biodizelis, ar ne? Tai va čia irgi, kuris puikiai tinka visom žemės ūkio mašinom, yra problemų dėl to energijos konversijos, dėl kiek energijos įdėdė, kad išauginti, pagaminti biodizelio tam tikrą kiekį. Ir, žinoma, didžiausias dalykas yra konkurencija su maistu. Tai vat klausimas, ar mes leidžiam konkuruoti su maisto grandinė, bet sprendimas iš esmės yra, tik tais klausimas, kaip susitarėm. Čia labai aktualus klausimas, nes vėlgi dabar kažkaip biodizelis paės į šoną būtent dėl konkurencijos su maistu, ne? Ir dėl to liktai pakrypo kalba labiau apie biometaną išgaunamą iš mėšlo, ne? Kad aprūpintumėm tokį kiekį, ką mes čia galvojam aprūpinti biometanu ir technologiškai, jeigu mes pasiruošę tą daryti, tai aš tai juokauju, kad reikėtų Marsą apgyvendinti karvėm, nusileis dujuoti iki Žemės, tai maždaug gal
poreikį aprūpinsim. Ir jo labiau, kad būtų daugiau mėšlo, natūraliai reikia daugiau karvių. Jeigu yra daugiau karvių, reikia daugiau pašaro. Tai tada, kai konkuruojam su biodizelio augaliniu, tai pamirštama ta tema, kad pašaro gamyba iš didesnio kiekio karvių išmaitinimu lygiai taip pat konkuruoja su maistiniais plotais. Ne, biometanas turbūt negali tapti tikslu, jis daugiau yra kaip šalutinis produktas, kad visų pirma mažinti, jį reikia surinkti, kad sumažinti klimato kaitos efektą ir taip pat kvapus pašalinti. Ir tada yra proga išnaudoti jį, bet jis savatikslis greičiausiai niekada nebus kaip savatikslis produktas. Ir dar papildom, kad mums didint plotus pasėlio ne žemėje, tai turim vienintelį resursą naikint miškus. Kas yra blogai iš principo. Tai turim augantį maisto poreikį, čia reikalaujam pasėlių, biodizelio gamybai mums reikalingi dar didesni pasėliai, nes tarkim reikia daug kukurūzo ar dar kažko. O bet šiaip skaičiai tai efektyvūs. Jeigu aš neklystu dabar, ką atsimenu, tai iš hektaro kukurūzų galima gauti 6200 litrų biodizelio. Kristina, iš tikrųjų dabar daug ką išgirdom apie žaliąjį kursą. Žinau, kad tai yra tavo tema, visom išsakytom mintim pritari. Aš apie žaliąjį kursą ir skaitmeninimą, kaip dvigubą transformaciją agromaisto sektoriuje, tai aš manau, kad čia visi kolegos pritars, tai yra neišvengiama, mes vis tiek link ten einame. Bet aš ir norėjau pasakyti, atliepti šiek tiek į tą mintį, kad labai numestas tas žaliasis kursas. Tai Lietuvoje ir girdime, ir iš agromaisto sektoriaus girdime, kad mes neįvykdysime arba per sunkus reikalavimai. Tai aš gal truputėlį dar ir grįžčiau su klausimu, o kaip tada, kaip turėtumėme eiti, kokie praktiniai turėtų būti žingsniai? Turbūt sudėtinga tiesiog nutraukti viską, ar ne? Tiesiog turėjom vienas technologijas, vienas patirtis ir dabar staigiai pereiti prie kitų. Tai tas pereinamasis laikotarpis labai svarbu ir čia turbūt vieni pagrindinių veiksmų bus tai skaitmenimas visų technologijų. Kaip ir minėjau, kad viskas būtų tik ten, kur reikia, tada, kada reikia ir tiek, kiek reikia. Čia kalbam ir apie trąšas, ir apie augalų apsaugos produktus, praktiškai viską, ką mes įnešam į žemės ūkį, į gamybą. Ir kitas dalykas, ką ES tikrai galėtų padaryti, ir tai naudoti naujausias technologijas, kad ir augalų veislių kūrime. Tai visi žinome, kad genų redagavimas kitose pasaulio šalyse labai sparčiai skinasi kelią, ateina naujos veislės, kokybiškai naujos, greičiau sukuriamos, vėlgi tikslesnės. ES turi tą reguliavimą nenaudingą šitom technologijom. Iš esmės technologijos yra uždarytas kelias šitom technologijom ir manyčiau, kad čia prarandame lyderių pozicijas. Ir dar turbūt yra tokie pamatiniai dalykai, kaip kad galėtumėm vykdyti žaliąjį kursą, turim eliminuoti radikalų požiūrį į žemės ūkį kaip teršėją. Nes žemės ūkis nėra pagrindinis teršėjas visų pirma. O požiūris formuotas 15-20 metų normalaus miesto žmogaus, statistinio politiko, tai vėlgi tie patys traktoriai su kaminais, ten upeliais tekančios trąšos į upes, paskui į jūrą ir taip toliau. Čia gal metaforiškai, bet tose pačiose trąšose turim unikalią progą. Kadangi įvyko tie įvykiai, kurie įvyko, turim begalinį trąšų deficitą. Ir turim unikalią progą išmokti efektyvinti trąšų naudojimą, minimalizuoti kiekį, taikyti ten, kur reikia pataikyti. Tai tam jau tarnauja visos technologijos, jas tik tai reikia diegti ir plėtoti. Laukų žemėlapiai, trąšų normos į tašką, o ne į hektarą, tokie dalykai. Esu girdėjusi ir iš Lietuvoje veikiančių, lyderių agromaisto sektoriuje, kad tvari maisto grandinė neįmanoma apskritai. Kokia būtų nuomonė? Kuria
Tvarumas, jeigu mes kalbam apie tvarumą, ar ne, tai nėra vien tik tai aplinkosauga, mes kalbam socialinis aspektas, ar ne, mes kalbam apie ekonominį aspektą ir pagaminti ir turėti maistą, kuris visiškai tvarus nuo iki ir visiškai ir turi ekonominį atsiperkamumą ir neišmeta jokių dujų, šesdo nėra ir nulinis šesdas ir taip toliau. Aš turbūt labiau pritarčiau negu nepritarčiau. Už tai, kad gamta nėra tvari, o mes esam gamtos verslas iš principo. Tai. Labai sudėtingas klausimas. Jo, tvarumas, kas yra, na, jeigu kalbame apie žmonių kaip vienos rūšies eksponentinį skaičiaus augimą, tai jau nėra tvaru. Ir turbūt žemės ūkio yra paskirtis užtikrinti šitos rūšies apsirūpinimą maistu pagrindę. Na ir kitomis, aišku, žaliavomis, bet pagrindinė yra maistu. Ir čia tada klausimas, kas yra tas tvarumas. Iš esmės žemės ūkis užtikrina žmonijos kaip rūšies išlikimą ar gyvavimą. Ir jeigu pereitume prie radikalių minčių, kad mes turėtume kažkaip sustoti šitoje vietoje populiacijos augimą, tai žinoma tada vėlgi atsirastų balansas. Bet kol žmonijos populiacijos augimas yra eksponentinis, aš manau, kad spaudimas ekosistemai neišvengiamas, tik tais galime dėliotis, kaip jį padaryti kuo mažesnį. Aš diskusijos pabaigai tada norėčiau sugrįžti prie vieno raktinio žodžio, kuris iš paties nuskambėjo prieš keletą minučių, įvaizdžio, žemės ūkio įvaizdžio, kuris buvo formuojamas 14 metų ar porą dešimtmečių, ar ne. Ką reikėtų daryti, kad ištarus žemės ūkis, ar ne, kad tai būtų asociacija žmonėms kiltų su pažanga, su modernumu, su pasididžiavimu, o ne su tokiais momentais, kaip, tarkim, jaunas ūkininkas man sako, žinai, manęs net artimieji nesupranta, kodėl aš štai 30 metais likau čia su tais botais po tą mėšlą kapstytis, nors ten nieko bendro nei su mėšlu, nei su botais jau seniai nelikė. Aš manau, kad tai yra daugybės metų negatyvaus įvaizdžio formavimo pasiekmė. Ir aš pats, tarp kitko, būdamas visiškai jaunuolis, visą laiką stengiausi minėti žodį verslas. Ta prasme, kad žemės ūkis verslas, nes ūkininkai patys kaip tokie, tie, kurie 90-aisiais užgimė, atėjome iki ES, pradėjom gauti pinigų ir pradėjom save suvokti, kad mums duoda, mes darom, parduodam, pelnas mūsų. Ir gavos tokia, nežinau, kaip čia, savęs suvokimas turbūt, kad net ūkininkas pats savęs nesuvokia kaip verslo, kad atlieka misiją kažkokią. Ir ta komunikacinė linija dar ir dabar, kai kur vedama per didžiasias organizacijas, mes misionieriai maždaug, hebra, jeigu uždirbat pinigus, verslas, taškas, nėra jokios diskusijos. Tai jeigu jūs patys save pradedate suvokti kaip verslą, patys save gerbėt kaip verslą, tada atsiranda kitokia komunikacinė linija bendravimo ir politika, ir formavimo, įvaizdžio formavimu politinėje erdvėje, nes politikai ir įtikėja, kad čia kažkokia grupė žmonių, kurie išmaldos prašinėtojai, va taip va. Bet taip nėra. Taip, iš principo yra kažkiek žmonių, tų ūkių, kas iš to tik tai gyvena. Bet principė didžioji dauguma tai yra pridėtinės vertės kūrėjai. Ir tai jau gerėja, tikrai gerėja. Vat ir tu sakai, kad verslas? Ta prasme, taip. Bet kai tik susiduriam su aplinkosauginiam temom, atsiranda naujas negatyvo pliūpsnis į žemės ūkį. Ir tai nėra nieko kito kaip politinė propaganda, mano požiūriu. Ir tai kenkia Lietuvai, kenkia žemės ūkio, kaip viso agros sektoriaus įvaizdžiui. Ir, turbūt tokiuose pokalbiuose ir galim dekonstruoti, ginti tą poziciją, kad tai nėra taip. Yra vietų, kur galima kalbėti, galima daryti pokytį, bet
žemės ūkis, pradedant inžineriją, agronomiją, visi sprendiniai, jie natūraliai eina į švarėjimą. Ir dabartinį paveikslą, kokie mes esam šiandien, iliustruoti tuo, kas mes buvom prieš 20 metų, tai yra mažiausiai neteisinga. Moksliniai tyrimai rodo, kad 70% maždaug taršos ateina iš miestų. Tai reikia to nepamiršti, kad ten natūralu, ten didžiausia žmonių koncentracija ir neišvengiamai turbūt, nors irgi technologijos, aišku, ateina ir tą bandoma mažinti, bet vis tik 2/3 taršos ateina iš miestų, tą turime nepamiršti, kaltindami žemės ūkį. Žemės ūkį, aišku, yra visko, bet labai progresas labai didelis, ypač per pastaruosius, jau beveik 20 metų, ar ne? Tai, o grįžtant prie to klausimo, kaip tas įvaizdis, tai čia dar viena statistika, kurią neseniai mačiau, Europos Sąjungoje, jeigu neklystu, apie 9% gyventojų yra patys save įdarbinę. Ir labai nemaža dalis yra būtent ūkininkų. Tai tas angliškas terminas self-employed, tai manau, jis suteikia ir tam tikrą laisvę, tam tikrą, žinoma, ir atsakomybę, bet ir kartu, manau, savivertės jausmą. Manau, kad taip. Tai aš noriu iš tikrųjų padėkoti visiems diskusijos dalyviams, nes aš manau, kad tokie pokalbiai padeda ne tik nusipiešti ryškesnį žemės ūkio vaizdą, bet ir aiškesnius jo kontūrus ir tikslus. Tai ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū Jums. Dėkuoju.